Labas vakaras, sveiki sugrįžę į Uteną Bet Safe Lietuvos krepšinio lygą. Utenos Uniclub Casino Juventus prieš Klaipėdos Neptūną. Velniškos svarbos yra šios rungtynės, kurias pristato Depo dvigubą dublį. Išvedamas Martynas Gecevičius, puikus perdavimas nuo žemės, Verpstė iš Linčio pusės ir du taškai. Edžiu Linčas. Puikus Janavičiaus perdavimas ir Gušio du taškai iš pokrepšio. Nesusikalba. Vos 19% tikslumas. Bet labai gerai dalinasi kamuliu. Čia dalinasi kamuliu Neptūnas ir Gailiaus taiklus metimas iš toli. Papildomas šansas taip pat lieka neišnaudotas. Deivisas. Du taškai ir pražanga. Gražiai eina kontaktą, nebijo. Perdavimus atliko tiek viena, tiek ir kita ekipa. Jogėla. Dabar agresyviai. Įdėjimas iš viršaus. Sudeikas norėtų žaisti europinėme turnyre. Čempionų lyga, manau, būtų labai patogus žingsnis link ten. Čia Paliukėno aštrus prasiveržimas ir du taškai. Pirmieji Alstono taškai šiandien. Gailius po krepšiu. Apsimestas kamuolys, Pleikys iš tolimo nuotolio, 3 taškai. Puikiai pataikė, nes buvo pasiruošę žemai. Tu pasuosi ir pats mesi krepšį. O būti nenuspėjimu krepšinį. Linčas blokas. Skučas iš po krepšio, 2 taškai ir minutės pertraukėlė iš Mindaugo Brazio pusės. Kustys, geras perdavimas ir 2 taškai. Tokia gera sinergija tarp šių. Vieno taško rungtynės. Puikus Gušio perdavimas ir Jogėlos dėjimas iš pokrepšio. Antrasis mato Jogėlos dėjimas. Jis kyla aukštyn. Viską keičia Klaipėdos Neptūno komanda. Nesidairo ten į komandos draugus. Deivisas ir su priežastim pataiko tritaškį tiesiai į paširdžius. Išveda savo komandą, nes jai jam skauda. Kisevičius. Jo metimas iš vidutinio nuotolio. 2 taškai. Pataiko Martynas iš vidutinio. Minus 3 naudingumo balus. Gailius. Iš toli. Pataiko. Pirminis Gailiaus metimas, aukštai pašokus. Mini Fosas aikštėje, Gecevičius visiškai laisvas iš toli ir taiklus metimas. Martynas Gecevičius, Jošas griebė savo penktą į kamulį. Greitai ten sproginėja, Deivisas gražiai eina į savo patogų metimą, susidėlioja kojas. Ale Pantelis, organiška ir natūralu. Jogėla, priverstinis metimas, 3 taškai, matas Jogėla. Klaipėdos komandos, nes nepataikė daug laisvų metimų, kai nuo jo buvo rizikuojama. Jogėla, meta, atšokęs ir taiklus 3 taškai. Jojoj, matas Jogėla, 3 taškai. Ketvirtasis kėlinys BCFL LKL, Utena prieš Klaipėdą. Ir mėgojasi užsitarnautų poilsį, kol Gecevičius smeigia 3 taškai iš kampo. Visi ataka ne iš Neptūno pusės. Navičius. 2 taškai. Sunkus, 2 taškai nuo lentos. Kartą nepataiko iš pokrepšio Redži Linčas. Greitai labai išmeta kamuolį čionais Deividas Gailius. Ir dar greičiau minutės. Kamuolį sukuria papildomą šansą. Dar vienas atkovotas kamuolys. Ir čia jau turėtų nubaus Gecevičius. Krepšinio dėsniai. Iš trečio, antro karto jau yra pataikymas. Gučiui iš karto ateina ten pagalbinės gynybos. Situacija suskaito Jogėlą ir prisisekite diržus. Matas Jogėla. Linčių geras perdavimas nuo žemės, gera kantrybė, gerai vaikšto kamuolys ir smeigia 3 taškų Deiviso. 300-asis Deiviso taškas. Du su Gušiu ir netikslus perdavimas. Krenta ten Skučas. Lieka 2 sekundės ir Utenos komanda užsitikrina pergalę. Tai yra viskas, Aidi, finalinė rungtynių sirena 85-83. Donaldo Kairio auklėtiniai laimi.